Ai, bet valgiai atrodo čia. Ką? Kur aš čia? Šis, bet čia sofkė. Ai. Nu, sėdė, bum, vežgerėlė, bet ir dugneška. Pipsikus čia susidėti, žinai, tai galima jau įdėsti motoras, tai ekolotą irgi dėsti, ne? Jo, jo. Visą dėsti? Jo. O, tu man tas viską dėsiu, žinau. Ir čia su QR kodu? Jo, čia šitie tai yra tiesiog užkliuosimant konstrukcijos komandos vieną. O šitie... Bet pala, šitas QR nusiskenuoja, kada matai jau visą lango konstrukciją. Taip. Svorį, techninės specifikacijos. Taip, svorio gal ir nematai, reikia patikslinti. Nu, pabandom. Nuskanu. Tai išmestu, ne? O, met. Tai. A, tik tai sveiki. O. Gut. Nu va, išmetė geras. A, 3635. Čia yra gamino numeracija. Jo matmenys. O, dar prasit. Ne, čia aprašyta, kokia sistema naudojama ir čia yra prisekta, jo. Maintains. Jo, čia yra priežiūra ir deklaracija. Nu geras. Yra mūsų parašta deklaracija, kuri yra nurodytas ir vandens pavadumas, vėjo apkrovos klasė, varža. Varža 095. Taip. Nu ką, su langais done. Dabar svarbus etapas. Tualetas. Plėta. Einam apžiūrėt. Pakuosim. Pakuosim. O. Attention. Ačiū ką. Reikia vietos knygom pasidėti. Daug turim knygų. Viskas? Ką bandom išsitraukti? Viskas. Jau aš kur paimti? Turiu. Man biškis lygta. Automatinis dangtis? Gal? Abejoju. O, matai, blizgat viską. Kaip patogumas. Nu kaip. Galvoju, bus blogiau, nes jisai gana aukštas, lyginant su kitais tualetais. Galėsi medituoti. Bet prisies. Pakankamai aukštas, jie. Pakankamai aukštas, jie. Mariu, nepridaryk čia. Kojas gali pakelti, pasibuot. Trioks, kibirioks. Normaliu. Jo, bet įstatomas ant grindų. Jau ant grindų. Jau ant grindų įstatomas. Ja, ja. Čia augatovas gaminys. Praktiškai tik tai iš sienos reikės įsivesti. Ir ten bus dėžutė. Gale. Jo, jo, tu dėžutė įsivesti. Jo, čia vienas oro paėmimui ir kitas išmetimui. Suprantu, jo. Kažkas. Tai mes kur vasakėm tą 110, mes jį susisiaurinsim į 50-uką. Ir elektros laidelis, reiškia, tik tai. Ir vienas laidelis. Razetkas užtenka. Bet razetkas už šoną mes darysim. Jo, current 2000... 2 kW? 2 kW. Jo. Tai ne 3. Buvo pirminė variantė 3. Reikia žiūrėti, kad nerūdinčio plieno kažką tai tokio. Nes... Bet originaliai, ką jie pardavinėja... Plastikas? Jo. Tai gal logiška. Jų komplektėlis gal tenais 300 ar 400 eurų, tas plastikinis rinkinys, todėl aš pagalvojau, pigiau bus Lietuvoje nusipirkti. Gal tada temperatūra nėra labai aukšta, nes čia žiūrint, tai... Ne, tai matai visą didžiojo temperatūrą ir čia apačioje, čia jau tik tais tiesiog tas... Išmetimas, nu, aš įsivaizduoju, išmetimas yra viso garo. Nu taip, garo išmetimas. Klausimas jo, kokio temperatūros pasakyti? Turim palgintuvą. Palaukti, reikia maišiukų, ar yra maišiukų? O tai čia apačioje aurimai žemenai, ne? Jo, čia... Aš tai galvoju, arba čia nais turėtų kažkokią temperatūrą išeiti, bet nors keičia. Jo, ten būtų kamerų vamzdis.
klausyk. Ai, čia reikia šitą nupjauti. Tai peiliuką po ranką. Kusačkės. Kusačkės. Nu pas elektrikus. Nu pas elektrikus. Ką čia man nupjauk? Šitą. Žiūrėk, nenupjauk, ko nereikia. Laida, pagrindinė. Bomba. Čia žiūrėk, klausykis, Aurimai, galėsi kepti jau kažką, žinai, čia kaip kai būna pelenai subėga. Grilius, žinai, toks kamadžiukas. Nu va, čia yra pelenų, bet už tai ir sunkus, nes gal keramika viduje, žiūrėk, apsaugotų. Manau, metalas bus. Mane ištraukė. Ir viskas. Jo. Jūs tą neši įsipilt? Žiūrėk, tai išpili pelenus. Jo. Tai galėjai šiukšlėtis iš turbūt šaltų. Į marės, į pelena juk, ekologija. Nu, trašo. Žiūrėk, nepagalvotų, kad čia laidoju, ką nors. Ir supranti, vis pelenus varstai, žinu. Čia bus tik vienos dienos dovanėlė. Pala, dabar. Pagal visą teoriją, atsidarai šitą, šitą. Tada pasiėmė maišiuką. Tai taip, Aurimai, kiekvienam kartui. Kiekvienam kartui. Taip, kaip tėvė mūsų. Nes į tą nežaveiką nemanau ir norės ją valyti. Tai kai atvažiuosim į svečius, tik pasaky, kur maišiuką nusipirkti. Gerai. Sąskaitą faktūrą išrašysiu. Gerai. O, ponas maišiukas. Dabar tik tais nežinau. Taip ar taip. Nu, reikės išmokti. Jisai prispaudžia, žinok, maišelį. Turi prispausti, jo. Matai, kad gumyti yra. Guma yra, jo. Tai reikia tik įsiaiškinti, arba taip bus. Čia jau padarai, nesvarbu, atsistojęs, atsisėdęs. Uždarai. Ir drop down. Pip. Ir viskas. Tas gaunasi, šitas atsidaro. Ir taip va atsidaro. Ir įkrenta. Ir pradeda deginti automatiškai. Bet jeigu lengva nori, tai ką susisuoji šitą? Jo. Tai realiai turėsi išmokti, kaip moteris atsisėsti visada. Turi išmokti, ne, tai tu gali atsistojęs daryti, bet ne. Čia labiau reikės turėti įpročio kiekvieną kartą padarius įstatyti naujai. Jo, kad kai tu skubėsi, tau čia nereikėtų, žinai, va tai va. Nakti, jo. Tai turbūt nieko neatsitinka, kad ir ten už maišiuką užbėgs, atsiprašom, tai jeigu ten darysi, tai aš manau, kad ten... Tik tai, kad reiks valyti, nu valyti turbūt, nu kaip ir visus toletus, tą skardą, žinai, realiai. Čia ta nišelė 20 somo, ne? Jo, 21. Tai jeigu ten tos revizinės tikrai reikalingos bus, tai kiek kalbėjom su Vilė, padarysim daugiau, biškai ten 22 ar kažkiek nelabai vaidinsim. Judra, viskas labai gerai. Nu, toks nemažas, tikrai. Nu, bet vietos daug turi jisai. Nu, vietos turėsi, ne? Ir čia, jeigu kažkas mane užpuldinėjo, HAJA! Bet tai mes vieną ne tokį tūliką ne visi turi namuose tokį platų. Jo. Devina aukštį, pavyzdžiui. Štoj vietoj gerai. Ir viena niša yra, ten tas atskira tuoleto ir ta, tai čia tik vietos daug. Jau čia gali daug. Kalbė apie plotę? Jo. Taip, tai ten kamurkė grįna, kartais ateini ir tu negali pasisukti, atsiprašant, tu užpagai nusivalyti. Jo, jo, tai iš to jau. Iš tos taip pat. Kai manai, mariukai, kur pus dumeliai? Per langus. Per langus? Arba per dainiuko gilzės. Nu, gilzių nemažai. Tai jie privadė sekmadienį. Paėmė ir privarė, va, 3 gilzės, 4 gilzės. Ir prikišo gofros. Nu. O kaip gofros darėm? Viskas bus gerai. Iš mano pusės timpiras jisai negali niekur. Pramatikart, timpirą sudėjau, suklėvau viską. Tai... Na jo. Tai tik tai valangai angos ir šitos ir gilzės pagrindas bus. Trapai visų ten tie, žinai, įsipjaustė. Jo, matysim. Tai tą matysim, o daugiau tai kur reikės patobulinti langų sandarinimą, matysim. Jo, kur dar prapūst. Prapūst, daklyjuot, gilzės patvarkyti kažkur stipriau biškį. Nes čia dar liktai būstų gilzių žemėj.
į vienetą, tai jeigu reglamentuojant į pastatus, tai A klasė, ta prasme. Jeigu pasiektume vienetą? Jo, A klasė, sakykime, vienetas būtų. Tai dabar šiuo metu B, ne? Nu, B jau. Čia nėra tipinis namas, mes reglamentuoti negalim. Nu jo, nes čia laivas. Laivas, taip, taip. Kaip laivai neblogai. Laivai gerai. Nu jo, prie apačiai eina. Ne, čia nieko. Čia nieko, kaip viršus. Irgi nieko. Ai va, per kamputį. Jo. Bet čia natūralu, kad pro ten galbė. Jo. Čia. Čia va biškiai eina. Jo, čia va daugiausiai prispyna. Gerai, jo, per va kampus. Bet jo, čia kaip ir sakė, technologiškai tiesiog jau nieko daugiau su to lango nepadarysi. Kažkiek galima dar reguliuoti, bet tas reguliavimas laikinas. Žiema, vasara, langas visą kitą suvaikšto ir vėl. Jo. Jo, duris, tai eina. Lapia. Bet šitie langai yra reguliuojami, ta prasme. Jeigu dvigubas toks namas būtų tas rezultatas. Tai jeigu dvigubas namas, tai būtų tikrai A kategorija, ne? Na, pliusas tikrai būtų. Net į pliusą, manau. A. Tai viskas šiek tiek ir tvarkuoja. 1, 2, 4. 2, 5, 2, 8. Na, jeigu laukiai yra šiek tiek geras. Ai, jis dabar vonios langą. Čia. Dar prapus čia. Jo, ai ne, bet čia. Va čia iš polango. Iš polanginio. Iš polanginio. Jo. Tai mes ten planuojam dėti. Tai tos kampus galima silikono tiesiog. Tai mes planuojam dėti su to poliuretaninio klijų. Nu, tos, va, šito hermetiko gerai tos kampus. Ne, tai viskas tvarkoj. Jo, tai dar čia nedajam iš kito lauko. Tu tikrinai, nes paskui vėl pradursime. Viskas, padarėm analizę. Didesnės gilzės nieko, mažosios, nes per daug gofrų sukištas. Jo. Tai nes gan tarpukų mikro... Bet nedaug, bet pagrindė tai langų... Kampai. Jo, nu tai va, aš kaip ir sakiau. Šitie va. Ai, šitose vietose. Jo, čia va, čia va, tai iš jūsų švarė net. Tai va, tokius reikia užsilikonuoti, žinai, irgi. Ir iš po pačios. Jo. Žinai, yra čia ant rėmų, prie rėmų klijuot. O čia gaunasi va tos sijonėlis ir tas papalaninės profilis. Kiek gavos? 1.15. Tai B kategorija. Nu, traktuokim B, bet realiai, nu, sakau, jeigu dvigubas tūris būtų, tai čia tas dvigubas pliusas būtų. A plius pliusą, ne? Nice. A plius. Toks mažas tūris, kad nu, ir tų langų daug yra. Nu jo, langai, problema. Bet žodžiu, gerai, vis tiek, kaip laivas B kategorija, not bad. O, jesu. Tai nesuštansi. Bus per kaštą dar langs atsitiksi. Gerai. Jo, į tą tašką, kur... Rodysiu šaikį, kaip tą padarėjai. Nu va, mariukas jau atmušė.
kompulą. Matytųsi geriau. Bet šiaip tai žiauriai gerai atrodo. Kaip ir Revite. Kaip ir Revite. Jo, jo. Bet tik tas laptas nesimato, žinai, kuris labai išvyšys irgi, va. Šitas mažiukas, kurį išdėk daug bus viso to. Tas jo. Tas vaina, ką? Langas. Ne, šiaip žinau, kai taip iš tolą žiūri, tai matosi. Nu va. Procesas vyksta. Tualetas pradėjo deginimą. Taip ir čia rašo. Žodžiu. Viskas kaip ir nice. Atsidarėm, įdėjom maišiuką. Čia šiltas oras eina ir iš čia ima orą. Tai mūsų dabar testas yra pasižiūrėti, ar šita dalis gali lydytis, ar ne, ar reikės kažkokius kitokius vamzdžius ieškot. Nes dabar šiandien yra paprastas vadintikio vidaus vamzdis. Procesas šiaip trunka apie 1.5 valandos, bet tas nereiškia, kad tu negali naudotis ir kitas žmogus negali naudotis. Viską galima. Tai. Tas pas vyksta, atsidarai, sustatai maišiuką, padarai reikalus, uždarai ir viskas. Ir tada good, dega savo, dirba 2 kW, o čia nais vidui pasiekiama 600 laipsnių temperatūra. Bet tu to nejauti ir paskui finalį lieka tik tais pelenai iš jūsų kakučių. Galima popierių mesti, viską sudegina. Tai žodžiu, pirmasis testas. Palikau Hebra, sakė, reikia dar padaryti 2 testus, pabandyti be vamžio, su vamžiu, kaip tas išmetimas viso garo eina, tai kaip ir okei. O dabar važiuojam pasiimti brangaus dalyko, mano Piteso akumuliatorių, kuriuos nusipirkau čia prieš mėnesiuką. Dabar jau atsiuntė į sandėliuką ir ten bus 40 kWh. Mums reikia tiek daug, nes mano yra 2 elektriniai varikliai, yra visa būtinė technika ir tas pats šitas elektrinis tualetas, tai elektros mano namelis visai nemažai ryja, todėl ir akumuliatorių reikia daugiau, jeigu tu nuspręstum išplaukti kažkur ir tiesiog pasiplaukat ilgiau, ne elektros, kad paskui nebūtų pip, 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 nėra elektros parplaukti. Nėra elektros įsijungti, nežinau, kavos aparatą ir panašiai. Tai įsivertinam, kad 40 kWh būtų neblogai. Dabar viskas yra, važiuojam į sandėlį, paimsim.